Na kaip mūsų lietuvaičiai atrodė prieš 20 metų Lietuvoje, mes ką tik matėme. Žinom, kad tai dar buvo visai kiti laikai, kitos santvarkos ir taip toliau. O pažiūrėkime, kaip vienas kelio žvaigždės dalyvis prieš 20 metų atrodė Jungtinėse Amerikos valstijose. Robertas Kupstas. Come on, baby! Kai dar buvo visai mažas kupstelis, Robertėlis nežmoniškai kirėdavo suaugusiems. Kodėl laivai metaliniai, o neskęsta? Kodėl mažas garvežiukas traukia milijoną vagonų? Kodėl lėktuvai nekrenta, o skraido? Toks amžinasis kodėlčius. Tėtis vis stebėdavosi, kas Robertėliui kelnes skruzdėlių prileidęs. Vaikis vis nenustygdavo vietoje. Kentėdavo namuose stovėjęs pianinas, kai prasidėjo pirmosios virtuozo improvizacijos. Kentėdavo namų ir mokyklos sienos, ant kurių Robertėlis liejo savo meną. O Čikagos parkų ir kavinių lankytojai linksmai kikendavo, žvelgdami į staiga dainuoti ir šokti pradėjusi vaiką. Gal irgi kentėdavo. O mažasis Bobby vargo nuo energijos pertekliaus. Tėvų būtų apdairių, todėl energija buvo nukreipiama reikiama linkme. Taip Roberto gyvenime atsirado teatras, miuziklas, šokiai, dainos, klarnetas, sporto stovyklos ir skautai. Dar vaikystėje, matyt gavęs pernelyg išsamius atsakymus, Robertas nustojo domėtis technika ir leido skleistis jautriai dainorėlio sielai. Ar pastebėjote, kad visos nuotraukos buvo spalvotos? Ir jeigu mūsiškiai buvo, jeigu jau geriausio atveju, Palangoj nufotografuoti prieš 20 metų, tai čia Disneylandas, ant kaklo gyvatė, jeigu mūsiškiai su mediniais žaislais, kuriuos dar tėvai sukalė nuo vaikystės, tai čia iš karto ir balion. Siaubas, kaip gerai buvo gyventi. Bet prieš 20 metų mažasis kupstukas Robertukas turėjo vieną vienintelę svajonę. Atspėjot kokią? Grįžti į Lietuvą. Robertas Kupstas šį vakarą sugrįžta. Mažas, bet su didžiu ketinimu. Moterys kaip gėlės Lietuvoj, Lietuvoj Kur smagiausias jaunimėlis Lietuvoj, Lietuvoj Kur dainuoja mano siela Lietuvoj, Lietuvoj Kur visus metus man mėla Lietuvoj, Lietuvoj Aš Amerikoj gimiau Bet man Lietuvoj geriau Skaniausi cepelinai Lietuvoj, Lietuvoj Kur kaip ažvulai vaikinai Lietuvoj, Lietuvoj Kur gaiviausias jūrų vėjas Kur alus kaip upelėjas Nors gimiau aš USA Bet man Lietuvoj ok Yeah.
Aš pasakiau, how? How? How are you? Very good, thank you. How are you, sir? I'm a table. A table. Mus yes. Angliškai mokė tik tiek. To have a pencil, two eyes and I can see. Very good, that's all you need to know. Говорите по-русски? Не понимаю. Да по... А ką reiškia, жены? Нет. O, tai aš tau galėčiau daug papasakoti. Gerai, mainom studijas, mes bendraujame jūsų patirtimi angliškai, o aš jau išmokysiu, ko jūs tikrai nesužinotumėt iš mamos lūpų. Rusiškai. O kas tai yra? O, o. Bet tai paskui. How? How? Matot, taup. Robertas Kupstas. Super! Robertas Kupstas, eikalusis elnes. Irgi moterys kaip gėlės. Kur smagiausias jaunimėlis, Lietuvoj. Kur dainuoja mano siela, Lietuvoj. Kur visus metus man mėla, Lietuvoj. Aš Amerikoj gimiau, bet man Lietuvoj geriau.